iki pagrindinio šios savaitės krepšinio įvykio, iki LKF NB Nord didžiosios taurės finalo rungtynių, kuriuose, kaip jau įprasta, matysime du Lietuvos superklubus, Vilniaus Lietuvos ryto ir Kauno Žalgirį, rungtynių ir transliacijos pradžia per Lietuvos televiziją. 18 valandą 30 minučių, o kol kas sulauksime dabar, kaipgi baigsis atkakli kova, dramatiška kova dėl bronzos apdovanojimų. 4 taškais priekyje dabar Šiauliai 77-73, 22.4 sekundės iki kėlinio pabaigos, tačiau kamuolys Nevėžio rankose. Ir po to, kai matėme keletą fantastiškų Simonavičiaus metimų, dėl nieko negalime būti tikrai šiandien kol kas. Lesdauskas iš 3 taškų zonos, metimas netaiklus. Atkovoja kamuolį Gytis Maciulevičius, tačiau jo metimo mestas kamuolys stringa varžovų rankose ir po to jau jį ima Deividas Gailius. Atkovodamas labai reikalingą kamuolį. Būtų dabar pataikę bent jau 2 taškai Nevėžio krepšininkai. Ir vėl būtų padidėjus įtampą. Dabargi Deividas Gailius prie baudų metimo linijos. Šiandien jis baudas meta 80% taiklumu. Tai kur kas geresnis rodiklis negu jo įprastiniai vidurkiai LKL čempionate. Ir 6 atkovoti kamuoliai bei 20 taškų. Bei 4-3 taškai iš 6. Nepaisant šios netaiklios baudos. Labai solidus ir geras pasirodymas. Ne pačių sėkmingiausių rungtynių vakar pusfinalyje. Vienas baudos metimas taiklus, 78-73. Ir dabar jau nebegali gaišti nei sekundės Nevėžio krepšininkai. Štai tokie metimai gali viską apversti aukštyn kojom. 78-76, 6.7 sekundės po. Lieka žaisti šiame kelinyje ir po Dariaus Gvezdausko 3 taškio. Vėl komanda skiria tik tai 2 taškai. Bėda ta, kad ir toliau krinta vyrai Nevėžio komandoje. 5-oji pražanga ką tik 3 taškį pataikiusiam Dariui Gvezdauskui. Ir į aikštę pirmą kartą, jeigu neklystu šios dienos rungtynėse, Kastytis Kundrotas leidžia Paulių Belevičių. Tačiau dabar svarbiausia, kai baudas mes Derikas Lau. 2 taškų skirtumas. Ir mažiau nei 7 sekundės. Ir štai, pirmoji bauda jau skrieja pro šalį. Antrasis metimas taiklus. Vadinasi, Nevėžiui reikia 3 taškų. Alijevas, Simonavičius, laisvas iš 3 taškų zonos. Man ne visai laisvas. Ir Egidijus Dimša tiesiog išreiškia visą savo emocijas dėl štai šios paskutinės atakos. Na, galima suprasti daugybę jėgų atidavusi į krepšininką šiose rungtynėse, tačiau vėlgi dvikova baigės ir štai jau atsiranda ir šypsena jo veidė. Na, abiejų komandų krepšininkai dėkoja vieni kitiems. Galima turbūt padėkoti visiems jiems, kurie šiandien buvo aikštėje arba šalia jos, už labai atkaklų intriguojimą.